Tai treneris, sakykite, ženklės persvarą, iškovota pergalė, ar galima teikti, kad rezultatas atspindi rungtynių eigą? Kaip matėt, mes ir didesnis tą skirtumą turėjom. Išėjom labai gerą išėjimą, padarėm trečiam kėlinį, trečio kėlinio pradžioj ir pasiklojom tos pamatus galutiniam rezultatui, kas leido mums ramiau žaisti ketvirtą kėlinį. Tos didesnės persvaros jums nepavyko išlaikyti ir kas tai lėmė? Individualus žaidėjų meistriškumas. Molėtų komanda turi 3-4 pastoviai vienam penkete LKL žaidėjus. Tai nėra taip ir lengva prieš juos apsikilti, nors iš dalies pristabdėm tiek Bandiulį, tiek Matulį. Kaip vertinat abiejų naujų žaidėjų įsileimą į komandą? Labai gerai. Vertinam ir tikimės, kad po savaitės, po dviejų, gal net ne taip sakykim, čia šventinis periodas bus po šventinio periodo, jie bus pilnateisiais mūsų šeimos nariais. Ką akcentavo prieš šias rungtynes? Akcentavom intenciją gynyboje, nes žinojom, kad varžovas atvažiuos šiek tiek nukraujavęs ir norėjom dėka didesnės rotacijos įgyti pranašumą didelės intencijos gynyboje dėka. Iškovojate jau 5. pergalę iš eilės, ar jaučiat kažkokį stabilumą? Atsirado pas žaidėjus pasitikėjimas, atsirado komandoje tas pasitikėjimas ir po biškį, po truputį pradedam žaisti tą, ką galim. Ir rytoj keliaujate į Joniškį ir ko laukiate ten? Laukiam labai stipriaus kovos, žinom, kad tai komanda, kuri neparanki daugam. Tai komanda, kuri žaidžia grubų krepšinį, kuri kaunasi iki galo, nesvarbu, jie žaidžia 6-7 žaidėjais, bet jie kaunasi iki galo ir tai labai sunku. Geras dalykas yra tai, kad šiandien mes neišsidaužėm po 30-35 minutės pagrindiniai mūsų žaidėjai. Ačiū. Ačiū tau.